Dabar kalbės nepriklausomybės akto signataras, visuomeninių organizacijų apskritojo stalo pirmininkas Romualdas Ozolas. Sveiki, čia nepabūgė kelių, bet turbūt geriau nusiteikę pavasariniam ore. Trumpai. Yra vienas principinis klausimas. Ar turi mūsų įgaliotiniai valdžioje teisę disponuoti mūsų žemės gelmių turtais be tautos valios? Konstitucija sako ne. Antras svarbiausias klausimas. Aš nematau, kaip jisai žiemą kurą. Ar mes rasime, jeigu pasakyti, kad jie yra mūsų atstovai, o ne valdovai? Rasime. Sankuojamas ir viskas spręsdamas savo galvą, žino, ką čia daryti. Būkime tie, kurie atlaikys šitą gaisrą, bet užgesinę jį pasakys, junkitės prie mūsų, gesinsim kitus ir patį didžiausiai gaisrą mūsų valstybės deginimą. Būkime kartu, mes nugalėsim. Ačiū! O dabar prašau, paklausykime ponios Reginos, prašom. Pažiūrėkite, Kudirka, nes prie jo atėjau. Jis buvo gydytojas, galėjo gydyti žmonių kūnus, bet jis buvo ir poetas, ir gydė žmonių sielas. Šiandien jis statula, bet jo žodis, įdėtas mums į lūpas, širdis pasiekė. Jo žodis, palinkėjimas ir žiburys, šviesa ir tiesa. Visos Lietuvos piliečiai, kaip čia sakė vedėjas, mūsų galėtų būti ir daugiau, bet aš manau, kad bus. Čia mes mėlės, kurios turėtume pakelti Lietuvą ir pažadinti. Esu žemdirbys nuo kelių kartų. Mačiau visas virsmus mūsų žemės ūkio. Na ir žemė, čia buvo kartą sakyta, pats pagrindinis žemė, vanduo ir jos gelmės, pats pagrindinis, ypač mažos tautos turtas. Ir jo nevalia prarasti. Žemė tik teisingai naudojant, ji gali tarnauti tūkstančius metų ir netgi gerėti. Bet ją pažeidę, palaistę užterštų vandeniu, mes turėsime neždintis kažkur, gal į Madagaskarą ar dar kitur. Dabar sulaukim gimusios Lietuvos po 20 metų ir dar jeigu reikia kur mokėti kokias išmokas, tai jom paskaičiuoja, kad iš to hektaro jis gauna bent 2000 litų ir jam jokių priemokų, jokių išmokų nebėra. Bet jeigu išnuomoji žemę, tai džiaugiasi magenės gavęs 200 litų. Mano prosenelis buvo pusininkas, tai jeigu būdavo jo žemė, arba samdydavo iš pono, tai jis pusės duodavo šiaip. Ar sulauksime tų laikų? Tai va, sakau, turbūt sulauksim. Tai tie, kurie dar nepardavė žemės, taupykit ją, nuomokit, išlaikykit. Nes ne vieno, nežinau, žmogaus Lietuvoje, kuris kartą pardavė žemę, ją vėl nusipirktų. Ją superka oligarchai. Vat vieša paslaptis, kad Lietuvoje jau dabar, atgimimo metais, yra supirkta maždaug 1 milijonas hektarų užsienio pinigai Lietuvos statytiniai ir jie tik laukia signalo, kuris ateis kitų metų gegužės pradžioje ir bus milijardinis sutartis ir Lietuva gali tapti Baltijos Palestina arba
kaip Malio Respublika, kur dabar Amerikos kapitalas supirko žemės, naikina stepes ir visi kiti. Jis parduoda žemės, beveik supirko visų tų vairadijų žemės, tarptautinės monopolijos ir jos ketina auginti genetiškai modifikuotus augalus. Jų žemė, ką nori, jie darys. Aš labai bijau, kad Lietuvoje, kada nupirks šitą žemę, jeigu Ševronas palauks dabar dar metus kokius, tai nusipirks tą Tauragę, tą visą Žemaitiją galų gale ir jie darys, ką nori, du šaukštai po pietų. Tai vat, laikykimės į to žemės, jokių būdų neparduokime. Pavyzdžiai, galėtų būti, kad ir Danija, turtinga graži Danija šalis, va šį pavasarį teko buvoti ir teraus. Danijoje žemės daug prastesnės negu mūsų ir pigesnės, brangesnės. Tačiau ten yra išleistas įstatymas, kad jeigu nuperkė žemę užsienietės, jis turi ten gyventi bent 8 mėnesius per metus. Bus visokiausių žinoma trūkdžių, sakys, Europos Sąjunga neleidžia, Europos Sąjunga dėl kažkaip tai sudėvinama. Bet kodėl Europos Sąjunga mums nesiskaito, kada šiandien dar smoka tik tai pusę ir ne pusę išmokų. Jis sako nieko, tai neatsilaiko. Tai kodėl mes turime laikytis jų įstatymų tokių? Ševrono piktadarybės. Pasaulis žino gana plačiai. Aš apie tai nekalbėsiu. Aš noriu pakalbėti apie tas niekšybės, kurios išplaukia iš mūsų valdžios galvų ir jų veiksmų. Aš labai stebiuosi, bet gal ir yra ko stebėtis. Mėginama padaryti taip ir visiems įteikti, kad čia yra tik tai žygaičių problema, kad tai ne Lietuvos problema. Viskas mums aiškina, mums, kad viskas gerai, tik tai kažkokie tamsūs, pikti kaimiečiai nesupranta naujovių ir nenori tos laimės, kurią mums čia siūlo. Aš sakau, kad aš atvažiavau čia pažiūrėti į akis tiems valdininkams. Nuo prezidentės, nuo premjero, baigiant seniūnaičiais. Į tų akis, kurie taip džiaugiasi Ševrono būsimom gerybėm. Aš atėjau pažiūrėti į akis žiniasklaidininkams, kurie yra parsidavę šitiems banditams, kurie uždavinėja ir šiandien kvailus klausimus, tai ką, ar dujų nenori pigių, ar tu toks, ar šioks, ar anoks. Aš atėjau pažiūrėti į akis tiems mokslininkams, kurie save laiko mokslininkais, bet yra taip pat parsidavę ir pučia miglą į akis. Premjeras, prezidentė visą laiką sako dabar, jūs turite Ševrono šitiems banditams, jūs eikit, kalbėkit su žmonėm, derėkitės. Aš klausiu, kada kalba eina apie žmogaus gyvybę, apie jo sveikatą, tai kas yra diskusijų objektas? Įkapės, žvakės, vainikai, kas yra? Dėl ko mes derimės? Ar mes galim dėl gyvybės derėtis? Gal derėtis dėl stiklinės vandens, kurį reikės mirštančiam paduoti, bet jo kokias kaltes mano šita bausmė, tai sakau, va, jie galbūt nepagalvos, kad tai tu, senelis, užpirkai šitas kaltes.
Tai jis susimėtė, sako, tai aš dar nieko nenužudžiau. Tai sakau, tu dar nespėjai nužudyti, bet nuodus jau šiandien maišai savo anūkams ir proanūkiams. Kada bus pilama ir mūsų žemė nuo dirvos iki pat gelmių, išmirkyta, išmirkyta, keura išmirkyta nuodais. Kada plaukios teliuškosis ežerai virš ant dirvos šitų nuodų, kada bus užkrėsti vandenys, kada bus užkrėstas Nemunas, nuplauks į Nemuną ir į Kuršių marias, tai tada bus nežygaičių problema. Tai ir tada supras, bet bus po laiko. Aš galvoju visada, šitie valdžios vyrai padėjo ranką ant konstitucijos, prisiekinėjo ir sakė, prisiekinėjo, kad tarnaus visuomeniai, kad vykdys konstituciją ir visada fariziejiškai ir dar kartuojate, padeda man Dievas. Bet šiandien šitie, kurie atidavė Hebronui ne tik tai žemę, ne tik vandenis, bet ir ateities kartas savo tėvynę, jie šiandien nei konstitucijos neprisilaiko, nei tautai tarnauja ir tyčiojasi iš Dievo, nes jie taip pat pažeidžia vieną iš dešimties Dievo įsakymų nežudyk. Nenori naujovių. Tai jeigu konstitucijos ir Dievo įsakymų paneigimas yra naujovės, tai atsiprašau. Ir dar noriu paklausti, ar negi nebijot jūs valdininkai pardavę savo tautą, pardavę žemę, pardavę žmonės ir padavę ateities kartas. Ir tyčiojtės dar iš tų žmonių, juos visokiais pravardžiodami visokiais epitetais. O šitie žmonės, kurie šiandien yra, tai yra žemės ir Dievo vaikai. Ir pačiam sveikai gyvenančiam iš Pajūrio jūsų žemiečiui Dainiui Kepeniui. Prašau. Mėly bičiuliai, mėly žemaičiai, žemiečiai, valstybė laikosi ant trijų pamatų. Ant žmonių, kurie yra pilietiški, kurie yra savo vietoj profesionalus ir kurie yra sveiki. Ir aš labai dėkoju Žygaičių seniūnijos žmonėms, kurie parodė Lietuvai tikro pilietiškumo pavyzdį ir jie nutarė patys būti atsakingi už savo žemę, už savo tėvynę ir pakvietė savo kitus bičiulius, kitų bendruomenių žmonės, nes bendruomenė yra valstybės pamatas, kaip ir šeima yra valstybės pamatas. Ir jeigu mes dabar su jumis paimsim jų pavyzdį ir visi savo bendruomenėse pradėsime įvesti tvarką, nes būtent nuo bendruomenės valstybė prasideda, nuo ląstelės. Tai šitą suvokę mes tikrai viską padarysime.
Ir šiandien, kada mes šnekame apie Lietuvos pilietį, turime neužmiršti, kad turime ne tik piliečius, bet turime savo išrinktuosius, kurie mums turi padėti atlikti savo pilietinę pareigą pagal konstituciją. Ir jeigu mes suprantame, kad gyvenam žemumoj, ten, kur toliau nebėra kur trauktis, užpakalyti tai jūra yra, jis taip pa mumis nori kažkas tai pasikasti, net nieko mums nepasakė, apgaudinėdami, sudarydami fiktyvias sutartis, kurdami fiktyvias kompanijas ir gundinami žmonės ant kaulelio, tai kas bus toliau? Mes turime pasakyti ne šitiems plėšikams, kurie susitarė su žmonėmis, kurie sėdi Vilniuje, kurie neskaito dokumentų ir neskaitė informacijos pasaulinės, prancūzai, kitos šalis, sakė stop, mes dar nežinome, kuo tai gresia, nes kai mes matome, kai dega vanduo, turim sakyti stop iš krano degančiam vandeniui. Tai vat aš noriu pakviesti visus, paimti pavyzdį iš šitų žmonių, ir kiekvienoj bendruomeniai paklausavęs, ar mes neturime pas save tikrų piliečių, tikrų profesionalų, tikrų sveikų žmonių, jiem atiduokime valdžią, nes jie žino, ką daro, o čia sostinė idėja, ne visuomet taip vyksta. Mes Lietuvą pradėjom kurti nuo to, kad įsileidom į šalį farma mafiją, kuri šiandien mus gydo, sveikų žmonės gydo ir iš trijų tablėčių valgom dvi be reikalo. Ir va šitai apduję, lygoti, mes ir toliau tampam lengvai valdomi ir lengvai mulkinami. Labą dieną visiems. Žemaitė rašė Vytautau tokius trumpus žodžius, bet anei buvo labai prasmingi. Ten buvo parašyta tep. Rašė tada, kai norėjai žemaitėjai pakrikštyti. Žemaitėjai per jėgą niekada nepavyko kryžiuočiams paimti. Ir žemaičio parašė tokius žodžius. Jūs neturit jokios teisės su mumis taip elgtis. Aš manau, kad mes ir šiandien turim taip pat pasakyti, kad jūs neturit jokių teisių su mumis taip elgtis. Mes esam kolonija. Ir mes turim pripažinti, kad mes esam kolonija. Ir mes esam vergai. Mes esam verga. Ir verga, kuriai supratė, kad esam verga. Apsižiūrėkit aplinkau, kiek matot lietuviškų užrašų. Kiek? Tai parodo, kad mes esam kolonija ir jau nebedaug beliko, kad mes patapsim verga ta prasme, kad dirbsim už duonos gabalėlį. Nepasidaukiam. Mums tarp kitko meluoja. Manęs paprašė žmonės pasakyti ir pasakysiu, kad lyg tai iš dujų turės Lietuva didžiulę naudą. Tikrai nieko neturėsime, nes yra pavyzdys su nafta lietuviška. Mūsų lietuviška nafta siurbia, išveža į Norvegiją į Statoilą, pagamina tepalą ir paskui kažkas atveža ir 10 kart brangiau parduoda. Lietuva mokesčių už tą naftą gauna tarp 20 ir 30 milijonų litų. Tai yra ašaros, o jau naftos įsurbta už kelis milijardus litų. Vat ir visa teisybė. Lygiai tas paslaukė ir su dujomis. Nes yra pažeistas Konstitucijos 47 straipsnis, kuriame valstybė atiduoda Lietuvos Respublikos teisę, tai yra mūsų visų teisę, kažkam tai iš to pelnytis. Lygiai taip ir su durbėmis Lietuvos padaryta ir panašiai. Tarp kitko niekas net nežino, o kada naftos verslovės Lietuvoje buvo privatizuotos. Tai vat yra tikra teisybė, o visa kita yra melas. Dabar noriu, kad pakalbėtų Rietaviškis Andrius Pakalniškis. Prašau. Kas yra mums svarbiausias? Visų mūsų turtas, be kurio negalėtume gyventi. Žemė, ant kurios gyvename, kuri mus maitina, vanduo, kurį geriame, oras, kurį kvipuojame. Tėvų tėvai sakydavo, nespjauk į vandenį, nes pačiam teks gerti. Skalūnijų dujų gavyba, ta nusispjovimas iš šulinį, tai 20 milijonų litrų chemikalais užnuodytų vandens, kurie bus pumpuojami į kiekvieną gręžinį į požeminius klodus. Į tokius gręžinius Žemaitijoje gali atsirasti šimtai, o gal ir tūkstančiai. Vardan ko visa tai? Vardant to,
kad per 10 ar 20 metų būtų išgauta 30-50 milijonų kubinių metrų dujų, kurios be visa ko bus ne mūsų, ne Rietaviškis, ne Šilalės, ne Šilutės, Jurbarko ar Tauragės žmonių. Jūs bus Chevrono ar kitos korporacijos pasipelnimo šaltinis. O kas liks mums po to, kai jie pasipelnys ir nueis kaip skeriai į kitus regionus? Ką gersime, anot kokios žemės stovėsime, gyvensime? Kokiu oru kvipuosime? Kas ir šiandienų vietos ir valstybinių politikų asmeniškai atsakys už pasekmes, kurių nebus įmanoma ištaisyti? Ačiū. Ačiū. Atsakys tik tuo atveju, jeigu mes būsime vieningi ir tvirtai stovėsime. Taip, Lietuvoje reikalingas valstybės tribunolas, bet man atrodo, kad valstybė jo niekad nepadarys, jeigu tauta nepadarys. Reikia keletą, nepakarti pasodinti ir tvarka Lietuvoje prasidės amžiams. Žodį suteikiu Elektrėnų atstovui Rimui Urbui. Reikia būti vieningiams, kaip sakė Kudirka. Taip jie pagroja. Ir be gailesčio, tai ne jie tai mūsų nedomina. Jie domisi savo pinigais. Jiem rūpi tik pinigai. Mes, mūsų renkasi per mažai čia. Aš matau gatvėse, praeina daug žmonių. Kur jie? Jie beveik mirė. Jie nesupranta, kas yra gėlas vanduo. Jie nesupranta, ką daro tokie kaip Chevron. Mes neseniai praėjo rinkimai. Mes įsirinkom valdžią. Kur mūsų ta valdžia, kurią mes patikėjom? Kur? Tie socialdemokratai, už kuriuos balsavom, ministras pirmininkas, ką jis kalba, kodėl jis taip kalba, ar jam rūpi Lietuva? Ne, jam turbūt nerūpi Lietuva. Jis mus skaito, kad mes visi nesuprantam. Ne, mes viską suprantam, tik jie nesupranta, jie supranta turbūt tik savo kišenes ir pinigines. Todėl mes visi esam čia, bet mūsų yra mažai. Kaip mes galim pasiekti pergalę prieš tokius kaip Chevron susibūrę? Mūsų turi būti tūkstančiai čia, dešimtis tūkstančių, ne šimtai. Ir tai mes turim padaryti kiekvienas, kalbėkim savo šeimose, savo draugų rate, savo kolektyvose. Labą dieną, mėly žemaičiai, čia mūsų jėga. Taip, man labai, aš apgailestauju mūsų pono Mozuronio mintis ir pareiškimus. Tai tikrai apgailėtini jo tie pareiškimai visi. Dėl ko mes šiandien čia?
dėl to, kad mums vaikai, mūsų anūkai, pronūkai nereikštų priekaištus. Kur jūs buvot, kad nekovojot už tai, kad mūsų negimtų vaikai su dviem galvom? Arba kaip tam buvo laikrašty, žuvis su kiaulės ar panašiai galva. Mes už tai esam, kad mūsų vaikai mums nereikštų priekaištų. Valio, mes jėga! Valio! Jokios korporacijos negali to atimti. Todėl tarkime, Ševronui ne. Ševronui ne. Ševronui ne. Ševronui ne. Nu ne. Ševronui ne. Ševronui ne. Aš dar tada, kai niekas nežinojo, kas tai per miestelis, buvom susitikę, kalbėjom su Ševrono atstovais. Niekas neduos pameluoti. Mes pakvietėm Ševrono atstovus kalbėti, davėm jiems žodį. Bet jie tyčiojasi žmonių, jie nekalbėjo su žmonėmis. Mes bandėm prisikviesti valstybės institucijų atstovus. Atvažiuokit į tą kaimą, kas jums? Gaila benzinui pinigų. Tai dabar turit, ką turit. Neatvažiavot, nekalbėjot, tyčiojatės iš kaimo, iš paprastų žmonių, kurie už jūs daug geriau žino, daug labiau išmano. Ir aš labai džiaugiuosi tuo aktyvimu, net kai buvome paskelbę karą Fukušimai ir Hitačiui, kai rinkom parašus už referendumą, tiek žmonių nesirinko. Tikrai įvyko lūžis ir žmonės pradeda domėtis, kur gyvena, kaip apginti savo žemę, savo vandenį, savo orą. Aš labai raginu nebandyti spręsti visų problemų šitam mitinge. Tikrai nekovoti vieni su kitais, nepradėti ieškoti sąmokslo teorijų. Užtenka jų Lietuvai. Tiesiog konkrečiai išspręskim vieną problemą. Jeigu nenorit, ir nebus. Nes demokratija yra demokratija. Jeigu dauguma žmonių nenori, nebus. Jokia valdžia negali pervažiuoti buldozerį. O kitos politinės problemos, kiti ginčiai yra kitam kartui. Tiek. Ačiū. Norėjau pradėti vienaip kalbėti, pradėsiu kitaip. Pirma, ką aš noriu pasakyti, tik ką mes netekome mūsų draugų, kurie stovėjo o čia už nugaros. Apmokėtų draugų, kurie visą laik lydi visus renginius, kurie būna nukreipti prieš stambų kapitalą, prieš stambus energetikus. Ir vienas iš tų draugų jau nukeliavo į komisariatą. Dabar, iš esmės, didžiausia mūsų problema yra tame, kad vietos bendruomenės neturi žodžio sprendžiant svarbius klausimus. Nors Lietuva yra pasirašiusi ratifikavus Ochuso konvenciją, kuri įpareigoja derint ekologiškai pavojingus projektus su vietos bendruomenėm, šitas dalykas nevyksta. Tai, kas vyksta Vokietijoje, tas, kas vyksta Olandijoje, tas, kas vyksta visoje civilizuotoje Europoje, Lietuvoje laikoma nesvarbių dalykų. Aš puikiai žinau, kaip buvo daroma Klaipėdoje, kaip buvo daroma kaimuose, kur buvo keliami kiaulynai, daniški, smirdantis daniški kiaulynai. Aš puikiai įsivaizduoju, kad ta pati taktika gali būti panaudota ir čianais. Mėly žmonės, jūs nenustepkit, kai jūs einat prieš labai didelius pinigus, prieš labai stambų kapitalą, jūs nenustepkit, kad jūsų kaime, jūsų rajone, jūsų mieste gali atsirasti vadinamųjų bendruomenė, kuri viskam pritars. Jūs stebėkit. Tai yra jų taktika. Nes pernelyg dideli pinigai pastatyti ant kortos. Pernelyg dideli interesai. Ir šitie interesai, šitie pinigai yra didesni net už Lietuvos biudžetą. Įsivaizduokit, visas Lietuvos biudžetas nesudaro ženklios dalies, tarkim, transnacionalinės naftos korporacijos. Dar ką noriu pasakyti. Yra labai svarbu, kad mes priverstume valdžią savo išteklius, savo šalies išteklius, pirmiausiai reguliuoti savo saviem piliečiam tuo. Nes yra nuostabus pavyzdžiai, kuomet gamtiniai ištekliai teisingai reguliuojami, jie duodavo ir valstybei pelną, ir žmonėm vietiniam gėrimui, ir duodavo galimybę užsidirbti ilgą laiką. Mėly žmonės, dabar viskas priklauso nuo mūsų, viskas priklauso nuo mūsų vienybės, viskas priklauso nuo savo galvos, tą abejingumo, tą lygą, jūs jau išmušėte.
padėkit tai padaryti savo kaimynam, savo artimiesiam, savo giminėm, kad kitą kartą, jeigu valdžia nesusipras ir kitą kartą reikės susirinkti, šitoje aikštėje turi būti 3-4 gubai daugiau žmonių, o ne tiek, kiek dabar. Nors ir tiek, kiek dabar yra nuostabu, tai yra puiku. Ir puiku yra matyti. Respublikos vyriausybės pareiškime, kad pirma, gausi ir nenuginčiama dokumentinė medžiaga, nukentėjusių žmonių liūdimai bei įvairių šalių mokslininkų atlikti tyrimai akivaizdžiai rodo, kad skalūnų dujų žvalgybos ir gavybos metu naudojant hidraulinio laužimo metodą, pavojingais chemikalais teršiami požeminiai ir paviršiniai vandenys, požemis, žemė ir oras. Todėl skalūnų dujų žvalgyba ir gavyba sustabdyta visai arba neribotam laikui beveik visose ES valstybėse, taip pat kai kuriuose JAV valstijose. Antra, Lietuvos žemė ir gėlas vanduo, ypač požeminio geriamo vandens ištekliai, yra neįkainuojamas ir pat didžiausias mūsų šalies turtas. Tūkstančius metų užtikrinęs ir galintis užtikrinti mūsų tautai, pasiturinti gyvenimą dar neribotą laiką. Todėl žemės ir vandens naudojimas, nuodijimas pavojingais chemikalais, vardan abejotinės ir trumpalaikės energetinės nepriklausomybės, bei užsienio kompanijų pelno yra aukščiausio laipsnio beprotybė ir nusikaltimas prieš Lietuvos žmonės. Trečia, kol nebus sukurtos aplinkai nekenksmingos kalnų dujų žvalgybos ir gavybos technologijos, jokiamis aplinkybėmis Lietuvos Respublikos teritorija negali būti vykdoma kalnų dujų žvalgyba ir gavyba. Ketvirta, nepasitikė aplinkos ministro Valentino Mazuronio ir Lietuvos geologijos tarnybos prie aplinkos ministerijos direktoriumi Juozu Mocevičiumi, kurie nemato, kabutėse, ne teorinės galimybės, jog negali būti užteršti požeminiai vandenys, vykdant hidraulinį uolienų laužimą, kai požemius milžiniškų spaudimų pumpuojami tūkstančiai tonų nuodingų chemikalų. Atsižvelgdami į skalūnų dujų žvalgybos ir gavybos metu naudojamos hidraulinio laužimo technologijos keliamus pavojus aplinkai ir žmonių sveikatai reikalaujame. Pirma, įpareigoti Lietuvos geologijos tarnybos prie aplinkos ministerijos direktorių Mockevičių neskelbti angliavandenilių išteklių naudojimo konkurso Kudirkos, Kybartų ir Šilutės Tauragės plotuose nugalėtojų nesudaryti su konkursų dalyviais jokių sutarčių. Antra, panaikinti leidimus angliavandenilių tyrimui ir naudojimui Klaipėdos, Plungės, Tauragės, Šilalės, Šilutės, Rietavo, Raseinių, Jurbarko ir Kelmės valdybių teritorijose išduotus UAB LL investicijos ir UAB TAN OIL. Trečia, uždrausti aplinkai žmonių sveikatai pavojingos hidraulinio laužimo technologijos naudojimą Lietuvos Respublikos teritorijoje. Ketvirta, skalūnų dujų žvalgybai ir gavybai Lietuvos Respublikos teritorijoje paskelbti moratoriumą, kol nebus sukurtos aplinkai žmonių sveikatai nepavojingos technologijos. Nu, maždaug taip 15-20 metų. Kas pritarėte šiam tekstui? Vieningai! Išteisės pažadą ir pasakys. Mums susidarė įspūdis, kad nebent premjeras nėra jūsų priešas, jūs didelis Šebrano draugas. Bet kaip visi politikai turi būti šiek tiek diplomatiški. Ir turėjau galimybę susitikti su jūsų žmonėm, kurie ką tik buvo pas mane kabinete. Ir aš manau, kad mes labai atvirai pasikalbėjom. Kai kurią informaciją, kuri nesutapo tarp mūsų visų, teko pasikalbėti jungus garsiakalbį ir su geologijos tarnybos vadovo ponu Mockevičiam. Bet aš nenoriu plėstis, aš tik noriu vieną dalyką dar kartą pakartoti, ar kelis dalykus. Jokie Lietuvoj darbai, nesvarbu, tai bus gręžimo ar seisminiai tyrimai, tegu būna ir kitokie darbai per prievartą, tai arba tas, kas kenkia gamtai ir žmonėm, niekada nebus daroma. Ir mes turim tą susitarti.